Sveikos, mielosios svarstyklės. Tikiuosi, jūsų nuotaika puiki. Tokia jinai ir turėtų būti. Juk prabėgė 21 metai, jūsų sėkmės, meilės, pripažinimo, populiarumo metai. O kokiegi bus šie? Darbymetis. Nuo pat metų pradžios. Dabar jau tai, ką jūs laimėjote, galbūt savo žavesiu, savo charizmą, dabar reikės įrodyti, kad jūs to verti. Dabar visą tai gausite tik jau savo triūso dėka. Darbas, darbas ir tik darbas. Bent jau iki pat pavasario pabaigos. Šiek tiek lengviau galėsite atsipūsti nebent po gegužės 11 dienos. Būtent tada mažės galbūt lėties darbų tempai, atsiras galbūt pagalbininkų, sąjungininkų. Galbūt jūs ir labiau prasite prie savo darbų eigos. Bent jau laisvo laiko tikrai atsiras, kurį jūs galėsite skirti bičiuliam, pomėgiam ir svarbiausia savo antrai pusiai. Nors aš jau užsiminiau, kad nuo metų pradžios vien darbai, vien dalykiniai rūpesčiai. Tačiau metai iš tiesų bus net labai romantiški. Jums ir toliau seksis meilėje. Ir toliau neatsiginsite antrosios pusės dėmesio. Beje, o kurgi ieškoti tos antrosios pusės, o kurgi reikėtų įsimylėti? Metai vis dėlto darbiniai. Ir patys sėkmingiausi romanai būtent bus tarnybiniai. Tad nors dauguma psichologų ir nerekomenduoja darbę užmėgsti tarnybinių romanų, bet tokia štai planetų padėti šiemet, kad būtent santykiai užsimesgę tvarkant darbinius reikalus gali būti laimingi. Ko gero darbą teks eiti į darbo susitikimus žaviai atrodančiais. Galbūt jūsų laukia tas laimingas princas ar ta svajonių princesė. Metai iš tiesų geri ir įsimylėti, ir sukurti šeimą, tuoktis, gimdyti vaikus. Ir priminsiu, kad apie tai aš jau kalbėjau apie tigro metus pasakot, kad būtent tigro metais, vandens tigro metais, gerų ženklų laikomas laiko gimimas. Tad svarstyklės pagalvokite apie šeimos pagausėjimą. Nuo santukai pats patogiausias periodas būtų bene vasara ir ruduo iki lapkričio mėnesio. Na, o lapkritis gruodis vėl tokio intensyvaus darbo metas, kuri galbūt jau geriau skirti darbų užbaigimui, kažkokių tai galbūt padarytų klaidų taisymui, na ir sveikatos stiprinimui. Būtent antra metų pusė itin palanki bus toms svarstyklėms, kurios susirūpinusios savo sveikatą, galbūt turi lėtinių ligų. Tai bus palankus periodas nuo rugsėjo mėnesio sveikatos stiprinimui. Ir jeigu jūs esate numatę kažkokį tai galbūt organizmo rimtą stiprinimo valymo kursą arba jums svarbi kažkokia tai medicininė operacija, tai rekomenduočiau visus šiuos dalykus planuoti jau rudenį po rugsėjo. Tad gerųjų permainų linkiu svarstyklėm. Na, o patikslinti datas kur kas kada ir kaip jūs galėsite mano astrologiniame kalendoriuje. Nuorodas, kur įsigyti, rasite aprašyme po šio video.